tikrųjų, tai reikia mums katalikišką tautą, kad mes turėtume katalikišką Seimą, katalikišką vyriausybę, katalikišką prezidentūrą. Ir ateitų žmonės tokie, kur iš Dievo siūsti. Va tada mes visi bendrai gyventume gerai. Dabar daug yra blogybė, bet mes, man atrodo, pasitaisysime, suprasime, ko reikia mums ir kaip mes turime pasielgti, kai ateis mums lemiamas momentas. Aš tada atsiprašau, čia tokia politika truputėlį yra, bet to mums labai, visiems labai reikia suprasti, susivokti. Ne dabar mes tik tai gražiai žodžiais patikim, o paskui mums būna labai blogo gyventi. Tai nuo mūsų pačių priklauso, ar kokie mes būsime, kokie mes būsime patys, kad būtume nuoširdus, kad būtume atviri, kad būtume geri. Man norisi, kad mes visi suprastume vienas kitą, bet kad dažnai būna ne taip gerai, negražu būna. Bet, nu, negražių dalykų, bet gal baigsis ir negražus dalykai, kurie mūsų čia parapijoje čia pasitaikė. Gal viskas bus gerai, aš to labai šventai tikiu ir tikiu, kad Dievas yra. Žmonių planai yra žmonių planai.